Laidą remia Meistro namai. Tau tikrai ten patogu, viskas gerai, man ne? Man patogu visiškai. Tu toks įdegęs, kad tam šiaurio, čia įdegimas yra. Nežinau. Sariukas. Nieko tokio. Nieko tokio. Nieko tokio. Štai, ir atėjo ta valanda, kai nenuorama svajonių jaunikis, pagaliau susitupėjęs bei apsiviršiavęs, rock'n'rollo išpera, Lietuvos Lynyrdas Skynyrdas bei... Labas, Mariu. Labas, Algi. Čia pradėjau? Taip. Gerą pradžią. Aš iš karto jūsų atsiprašau. Marius šiandien negali ilgai, nes jam yra tenisas, sem arenu, su midaičiu, reiškia, vyrais dar ir buvo galbūt su sienukais, ne? Žaisim tenisą. Bus, bus. Sutarkim taip, gerbimieji remėjai. Su Mariu mes ką tik sutarėm. Čia buvo mano kaltė, aš jau neperspėjau. Aš nepagalau, kad Marius nežino, kad šiais podcastų laikais tikrai kalbamas yra ilgiau negu ten valanda. Darom ir 3 valandas kartais darom. Tai aš turiu savo klausimų jam labai daug. Jūsų klausimai nieko nedings, nes Marius maloniai sutiko ateiti dar kažkada pas mūsų svečius, kai buvo su Laurynu Kašinu, kaip atsimenate. Jau atsakys jūsų klausimas, kiek liksta. Nes aš tai turiu paleisti. Mes pradedam po 6-7, aš tai paleidžiu be 28. Ko tu mažysi, ko darysi mažesnį intro, to daugiau mes spėsim. Gerai. Jis man ką tik, kondescendino mano kanale, ko mažesnė intro, to greičiau jis pajūtų tą pašaipą. Tu telefoną išsijungis? Jo, ką tik išsijungis. Gerai, ką tik išsijungis, aš irgi išsijungsiu, ką tik. Pradžioj truputis, gerbimieji mano draugai ir draugės, pradžioj truputį dėl ateities. Jo, žiūrėkit, aš pastebiu, kai kurie tokie signalai ateina, kad ten, tarkim, Saldžiūno medžiaga ar Liudo Dapkaus ir panašiai, kad čia vos ne per daug. Tai čiagi bonusas yra. Jūs, jeigu jūs nemėgstate tos medžiagos, tiesiog neatsidarykit, kaip ateina notifikacija. Kita vertus, man būtų labai įdomu iš jūsų feedbacką gauti komentaruose, kas gerai ar blogai yra su Liudo ar su Vaidu. Vaidu aš jums iš karto prižadu, kad jis liks bet kokią atveju, nes man įdomu jo klausytis, žiauriai apdeitų tvarką. Taip pat grįž rudenio per Žygis Mauricas, tai sutarkime, tai yra bonus dalykai ir kaip tai beskambėtų žiauriai, bet dovanotam arkliui į dantis nežiūrimą. Gerai, Mariau, Ziegel ar Oppenheimeris? O, kas yra Ziegel? Barbė. O kas yra Ziegel režisierius? Ziegel yra ta Viktorija Ziegel, kur kažkokį berniuką ten jį uždusino, ar ne. Tu nesiekiai to skandalo? A, tu kalbėjai apie Viktoriją Ziegel? Tai ne, aš kalbu apie Barbie popierinių. Aš kitaip, tik tai jas pavardę kitaip tariu. A, kaip, Ziegel? Ziegel. Ziegel? Tu sakai Ziegel. Aš nežinau, bet tu esi čia jautras kalbai, tai aš sutinku su tavo versija. Jo, Oppenheimeris. Nors jeigu sudėjus, kiek aš skaičiau rašinių apie jų šeimos dramą, Ziegel, tai gal gautųsi ilgiau negu 3 valandas, aš nežinau. Bet aš jau skaičiau, jo. Žiūrėk, jokai, o tu seki, žinai, daug kas sako, ai, čia neįdomu, čia, žinai, čia popsas, bet ar tu esi pats atsidaręs nors vieną straipsnį apie juos? Taip, aš sakau. Ir aš esu tas žmogus, kuris, pavyzdžiui, niekada nesidomėjo jokiam ten aukštuomenės kronikom ir specialiai, nors kartais būna smalsu, niekada nesupirkė žmonių žurnalą. Ir netgi atsivertęs. Bet būna atvejų, kai tu pasidarai silpnas. Ir šitas buvo tas atvejis, kur aš neatsilaikiau. Sakiau, okei, reikia pasižiūrėti. Pagaliau bus šeimoje apie ką pakalbėti. Tūkstantį kartų sakiau savo draugui, nebepirkšiu niekas žmonių žurnalą. Bet vieną kartą. Ir... Tai va, tai da, jo, aš perskaičiau keletą rašinių, taip. Peržiūrėjau, man atrodo, rolo interviu su ponu Sudaičiu. O kiek tu esi parašęs komentarų po tai straipsnio? Aš nesu parašęs ne vieno komentaro, prisiekiu savo vaikais, vaiku. O pasakai, du ar vienas? Vienas. Okay. Berniukas? Berniukas. Na gerai. Sakyk man, kodėl tu, Mariau, nededi dvasingų motyvacinių sentencijų pas savo Facebook'o profilyje? Aš galvoju, kad aš esu tokiam amžiuje, kai kaip ir daug ką turėjau, pasakiau ir išdėščiau ir nuo to pasaulis netrupučio nepasikeitė. Ir aš tiesiog neturiu tam tiek energijos ir aš pagaliau saugau kartais savo laiką ir savo psichologinę būseną. Mariu, tu galiu perspausdinti kitus pašerinti. Aš galiu kartais pašerinti, bet nežinau, ar tam yra prasmės. Aš užtenka, kad aš juos pats perskaitau. Ir na, žiūrėk, yragi labai gražių, aš pats peršerinu. Pavyzdžiui, tėvas Stanislovas, nebūk išmata plaukiančia pasroviui, būk išmata plaukiančia prieš srovę.
Tėvas Stanislavas. Tėvas Stanislavas. Stanislavas to nesakė. Aš... Ne? Ne, tikrai ne. Aš negaliu teikti 100%, bet įtariu, kad nesakė. Tavis, kodėl aš neperspausdinu Paulo Coelho ir negi tau sunku. Yra. Nededu citatų kažkokių, kurias susirandu Google ir pritaikau savo gyvenimui. Ne. Gal aš kažkada tai dariau, bet to labiau, kad aš labiau gal atitolau irgi nuo socialinių tinklų, nes jie nėra mano darbo vieta. Ir aš pastebėjau, kad tavęs mažiau ir mažiau Facebook. Jo, nes gerai, manęs dar, mažiau ir mažiau šiaip gyvenimą. Dar viena puikia citata, čia užsirašiau, ta noriu, kad tu išgirstumai. Nebūk Valinskas, daugtaškis. Egidijus Dragūnas. Gerai, dar vieno tėvas Stanislovas. Žiūrėk, mūsų laimė priklauso nuo mūsų pačių, daugtaškis. Niekada per anksti nenuleisk rankų bei vandenio. Kur tu tai trauki, tu pas kuri? Na, aš matau, jos mano draugai rašo. A jo, labai gerai. Vienas, beje, buvo Facebook'o drauguose. Žinoma, žmogus nenoriu sakyti, bet jis pradėjo tėvo Stanislovo šito šūdus dėlioti. Aš sakau, kam tu dėdi, taigi čia bus Paskicho, žinai, sidekickas. Tu labiau, kad banalu. Jis sen, na, algi tau viskas, na, maždaug, viskas tau priešai vieni, aš jį drauginu. Bet gal žmogus iš tikrųjų, gal nušvito. Tu niekai nepagalvoji, kad galbūt jie atrado tą sermėginę tiesą, o jie prisibeldė į tos būtovės slėpinius, kurie tau kol kas vis dar uždaryti. Kodėl gal... aš prakaituoju, tu neprakaituoji. Tu ką tik, tu iš mašinos išlipai su kondicionieriu, aš čia ploviau. Todėl, kad tu manęs taip ilgai nematęs, kad tu susijaudinai. Taip, tu matėjai, kaip Sebrova varė ant selop Delfi? Va šito nemačiau. Aš tik tai žiūrėjau šitą teaserį, pažiūrėjau, ar man ištakė. Nemačiau. Spūdingai buvo. Nemačiau. Kažką, aš mačiau antraštas jo, mačiau antraštas, kad pasisakė. Labai, taip, bro. Mes žiūrėjau, kas labiausiai patinka, kai Rolandas taip žiūri ir taip tipo klauso. Vertina kaip... Aš nelabai žinau tos jų pusės... Tu pažįstamas su Egidijum, šiaip jau. Jo. Čia, nu, rimtai jau pradėm, jie pasijokavom ir šiek. Jo. Kaip tu manai, jo ta sankcija, kurią inicijavo Arūnas Valinskas ir daug kas palaikė, ar tai nebuvo per žiūri? Aš nežinau, aš nemanau, kad jis per žiūri, nes Arūnas Valinskas pažadėjo, kad daugiau jisai niekur nekoncertuos Egidijus Dragūnas. Bet Egidijų Dragūną aš mačiau Darius ir Girėno stadione. Šiek tiek parkingė susijoja su kitais panašiais. O Arūną Valinską tai nemačiau. Tai vadinasi, kad sankcija netrupučia neperžiūri, jis liko kalbomis, kas ir dažnai pas mus gyvenime būna. Tai kalbėti turim visi. Turim teisę. Tai Arūnas Valinskas, matyt, turėjo teisę pakelti tą kovą, jeigu jis jaučiasi, kad ta kova teisinga Egidijus Dragūnas. Turėjo teisę rasti kanalų, kur jisai jaučiasi neliečiamas. Čia diplomatiškai. Jo, be abejo. Bet... Aš nežinau, jeigu mes kalbam... Kalbant apie cancel culture, aš link ten. Aš jos nemėgstu. Jo, aha, aš nemėgstu absoliučiai cancel culture. Aš mėgstu, aš ją suprantu, kai tai yra kiekvieno žmogaus principinis reikalas. Ar nesakysim, kaip aš, paaiškiai, nusprendžiu principingai, kad tai nėra mano gyvenimas. Tai man nereikalinga, aš to žmogaus neklausau, man jisai neįdomus, aš jo nekenčiu ir taip toliau. Ir visas okei, galbūt netgi užtelės pokalbėse aš galiu pasakyti tai savo draugams, maždaug mes galim pasikeisti nuomonę. Bet dabar lakstyti po visur ir pasakoti, maždaug, kad aš dabar tave sugniuždysiu ir sužlugdysiu ir maždaug dabar elkitės visi taip ant moraliai ir dorovingai, kaip aš jaučiuosi, kad irgiuosi. Tai man nelabai patinka. Aš nežinau. Nėra taip, kad kiekvienas atvejas unikalus ir tarkim, aš nekalbu apie selo atvejį, nes man apskritai, aš netgi pabūsiu velnio advokatą. Man atrodo, tas jo pasakymas apie žmonijos susimažinimą buvo daugiau toks prastai budistinis, filosofinis, negu kad antiukrainietiškas. Bet jeigu mes turim tikrai atvirą vatniką, kuris kenkia tos valstybės, šnipinėjimas, Paleckio atvejis, pavyzdžiui. Tai čia yra skirtingi dalykai, tai Paleckis skirtingai nuo selo ir yra, leidžia dienos koliuziją. Tai šiaip tai yra tam tikras tarnybos ir taip toliau. Visa kita yra tik tai oro virpinimas, kur mes reiškiam savo emocijas. Maždaug, jo, mums kiekvienas mes turim gyvenime žmonių, kurie mums nepatinka. Aš taip pat turiu, pavyzdžiui, aš nesu labai geros nuomonės apie Egidijų Dragūną, pavyzdžiui. Kaip žmogus, man jis absoliučiai nepatinka ir taip toliau, bet aš turėdamas, ko gero, tam tikrą...
tam tikrą stabdį savo suvokdamas, kad aš nesu taip pat benuodėmės ir maždaug ir jisai mano galva kol kas tikrai negriauna valstybės, nepaisant to tam tikrų drastiškų jo pasakymų, kuriuos jis iš esmės mėgsta ir ant kurių ganosi ir kuriuose traivina, tai maždaug tai čia nežinau, ar aš dabar turiu pulti čia kelti revoliuciją ir nešti vėliavą dabar, kad nuverskime kažkokį tai vadą. Aš čia pasirašau, o toks pavyzdys labai geras pavyzdys. Leidykla atsisakė bendradarbiauti su Vanagaite ir čia cancel culture, ar ne? Primenu, leidykla yra privati. Aš manau, kad leidykla yra privati įmonė ir įstaiga. Čia yra tas pats, kaip jeigu kažkokiam barui nepatinka, kaip aš elgiuosi jame pripylęs jų alaus, jie turi teisę man duoti ten tuot kardą ir daugiau manęs neįleisti. Ir taip pat, bet kaip ir bet kuriam bizniui, jeigu maždaug kenkia kažkoks tai bendravimas su tam tikru žmonių, kažkokios įstaigos reputacijai, jie taip nusprendė, jie turi pilną teisę maždaug jas neįsileisti. Aš nežinau, pavyzdžiui, ar būtų labai teisinga, jeigu, sakysim, jos ten aiškindami, kad jie parašė knygą, kuri nelabai patinka gal daliai visuomenės, tai gan įleistų kažkur kalbėti ten, sakysim, kokiam nors nacionaliniam radio ir televizijai. Yeah. Aš ko gero ant to nepasirašyčiau, bet čia yra biznio reikalai ir aš puikiausiai suprantu, jeigu manęs kažkas neleidžia viešpatį, manęs gali išmesti iš teliko, ką aš dabar lakstysiu, kelsiu audrą, kad dėl to mane išmetė, dėl to, kad aš maždaug kažkokiu tai turėjau dorovinių dalykų, kurie nesuėjo su TV3 valdžiai. Na okay. Tu žinai, koks pastarasis buvo, pastarasis popiežiaus demaršas, girdėjai? Jo, girdėjau. Aš klausiu dažnai savo svečių ir tavo atveju aš tą klausimą išplėsiu šiek tiek. Aš klausimas būna toks, ką tu, Roger Waters prieš tave, ką tu jam sakai? Tai šiuo atveju Mariau prieš tave ir popiežius ir Roger Waters. Roger Waters, paspaudžiu jam ranką ir labai padėkoju už albumus, kuriuos aš klausiau ir kurie man padarė didelę įtaką. Bet galiu pasakyti, bet greičiausiai aš jau pasakyčiau, kad tie jūsų jaunystės idealai, kuriuos jūs kreipiate absoliučiai prieš visus lyderius, bėgam metai ir pasikeičiant pasaulį šiek tiek išsikreipė ir jūs dabar targetų pasirinkote ne tuos, kas iš esmės, kas turėtų būti ir kažkodėl tai jūs tuo metu, kai smerkėte, nežinau, Brežnevą, Reiganą ir Margaret Thatcher, kažkodėl ratu apeinat vieną didžiausių dabartinio pasaulio diktatorių, Vladimirą Putiną. Ir aš jam tai drąsiai pasakyčiau, ko gero, besileisdamas į gilesnius faktus. Ne taip paprasta, nes jis sakys, aš jau esu pasakęs, kad Putinas yra madman. Tai tada, ką Rodžeris Watersas nori pasakyti, maždaug, kad Ukraina nustotų kariauti? Žiūrėk, jisai parašė laišką, viešą laišką Zelenskieniai. Tai. Su prašymu, kad jį padarytų įtaką Zelenskijui, kad jis neprašytų ginklų iš vakarų. Mano galva čia yra... Nu, ok, ką tu sakai jam? Aš ko gerai jam pasakyčiau tą patį, ką pasakiau kažkai tai kaimyniai savo, kurie iškėlė klausimą maždaug, kodėl rusai blogi. Ir kodėlgi dabar negali visi savo ramiai taikiai kariauti. Mhm. Aš jį įsivaizduoju, kad pateikiau labai paprastą būtinį pavyzdį. Sakyčiau, įsivaizduok, aš dabar ateinu į tavo virtuvę ir pasakau, tu gali gyventi antram aukštai ir svetainėje, bet virtuvė dabar mano, šiaip jau susitvarkėjim ir taip toliau. Ir apsiraminkim visi. Ką mums dabar pyktis? Nesipykim, būkim taikiai, viskas fainai. Ar tu jau tiesiai įsiskaudinta? Ne, neturėtum jausis, aš irgi ir taip toliau. Ir manau, kad tokie pavyzdžiai, aš suprantu, kad tokie pavyzdžiai neveikia. Dažnu atveju. Sakysim, tai mano kaimyniai paveikia. Aš abejoju, Roger Watersui veiktų, nes greičiausiai jis ideologiškai yra prisiskaitęs daugybę knygelių ir maždaug ko gero vartytų kažkaip tai atgal, bet aš nežinau. Aš manau, kad jisai, žinai, iš tos jaunystės kovingos dvasios, ko gero, kuri buvo maištas prieš tam esančią kliką ar sistemą, kaip tu įsivaizduoji ir taip toliau, galiausiai iš visos kovinės dvasios liko, tiesą sakant, tik tai pacifistinis vaikas, bet nebeliko kovos. Dingo. Nes jisai tapo toksai konjunktūrinis senukas, kokiais mes tambam visi, ko gero, metams bėgant, maždaug, kai tu gyveni komfortabiliai, tu turi vieną kitą milijoną bankę, maždaug turi respektą pasaulyje ir viskas, ko tu nori, kad šitas pasaulis kuo mažiau kariautų ir kuo mažiau brusdėtų, kad tik tai manęs neliestų, nes man tai patogu dabar, aš toksai laimingas, žiūrėk, mano anūkai auga, davai būkit ramus visi, nes tai man tinka, bet tu turi fucking suprasti, kad tai, kas tau tinka, kitai pasaulio daliai ne, ir jie pasiruošia toliau kariauti, jie taip pat brusda, kaip tu kažkada buvai gal jaunas, ir taip toliau, tai bandyčiau jam tai paaiškinti.
sakytų, balaks, tu girdėjai jo perdarytą The Dark Side of the Moon, kuris ką tik išleido? Ne, ko gero negirdėjau. Aš girdėjau tik ištraukėlės YouTube, tai aš tau galiu pasakyti, kad objektyviai, ne dėl to, kad aš, šiaip jau aš jau niekada nemėgau, nes jo soliniai tai gana prasti ir kai jis išėjo, aš buvau labai jo pusėje, nes 83 Final Cut man padarė didžiausią įtaką jaunam žmogui, man buvo, kiek, 15, žinai. Ir bet vėlesnė, vėliau aš supratau, kas buvo tikai Pink Floyd. Tai aš baigsiu mintį, jis ten pergrojo taip šlykščiai, dabar jisai švokščiančių tokių ramių balsų perdainuoja tai ir tai yra absoliučiai nesuvokia, kam tu reikia. Nes originalas, tu jo neperspėjusi. Jo, bet jis vėlgi gali tau atsakyti, aš taip noriu. Jo, be abejo, tai čia jo teisė, dėjo mano. Aš tai galvoju, gal tu girdėjai kam. Jo, bet aš suprantu, kad šitos diskusijos yra beproto sudėtingos ir kažkada aš dar buvau naivesnis, aš visada įsivaizduodavau, kad skirtingos pusės, skirtingos nuomonės gali susėsti ir kažkaip vieną kitą įrodyti ir metam bėgant aš suprantu, kad tai yra praktiškai neįmanoma. Tau yra buvę taip, kad tu Facebook'e esi sulygęs. Pažiūrėjom, mes tojim, man atrodo, toj diskusijoj apie tavo, kai tu įdėjai tą postą apie amerikiečių elgesį su etniniais japonais. Taip. Mes tojim labai gražiai apsėjom, aš išreiškiau savo poziciją, kad galbūt tai buvo ir tai nėra įrodyta, gal tai išgelbėjo kažkiek gyvybių, ypač Anglijos atveju. Ir mes tojim gražiai sutarim, tiesa? Tai yra įmanoma. Aš su tam bijočiau ginčiai. Nu, tai tas yra labai sunkus yra dalykas. Man gimoka žydai, kad aš viskas užginčičiau negyvai. Taip, aš esu bandęs ir diskutuoti, esu bandęs ir atversti, ir esu bandęs mandagiai ginčytis ir taip toliau. Bet tu vėlgi prieini prie to, kad tai nesvietiškai sunku daryti viešoje erdvėje, nes anksčiau ir vėliau, nepaisant to, kad vienas kitas gal ir norėtų įsiklausyti ir dar su tai mandagiai bendrauja, bet atbėga koks nors tenai labai radikalus arba iš viso fake profilis, kuris tiesiog pradeda ad hominem, ten pradeda kažką, atu ten Landsbergiu išeina, tai ten važiuoji. Landsbergiu. Ir tu ten tiesiog ten nusvyra rankos, tu tiesiog nori išeiti, ten trenkti durimis ir būkit jūs ten, ką norit, galvokit, ką jūs norit. Tai ir viskas. Ir baigėsi diskusija. Ir dėl to aš sakau, dėl to tu kartais bėgi mažiau ten dalyvauji, nes tu tiesiog saugai savo psichinę pusiausvyrą. Aš to prasme nenoriu būti dirglus dėdas. Gerai, o popiežiui sakytum ką nors, ar sakytum nenoriu aš būti dirglus dėdas ir tau nieko nesakysiu? Aš nežinau, tiesą sakant, aš kaip žmogus, iš esmės žiūrintis į visus religinius reikalus su pašaipa ir nežinau. Atsainiai ir kartais bandant būti supratingu, kol manęs tai neliečia, tai iš esmės aš gal nieko nepasakočiau, nes ten yra. Tai išgirsim ką nors labai baisos, blasfemiško. Jo, tiek to, Mario, užteks. Jo, greičiausiai. Aš nežinočiau, ką sakyti. Aš nežinau, kas tai yra per instituciją. Aš, tiesą sakant, aš žinau jos istoriją ir suvokiu maždaug, ko jinai versiasi. Mano laidą remia meistro namai. Aš pagalvojau, Vatikanas galėtų būti popiežiaus namai, firma. Žinom. Romos Azovstalis. Klapčiukas pameistrys galėtų vadintis. Klapčiukina. Šaunusis klapčiukas. Paslaugusis klapčiukas. Tai va, tai sakysim, ten aš nežinau, ten ką Hebra ten galvoja. Gerai, žiūrėk, tu esi tokia Lietuvos dievo karvutė. Tu visi tave myli. Nu, ir visiškai pelningai, pelnytai. Dalis gal. Ar tau yra buvę taip, kad tu eini, pavyzdžiui, pachmelinę salausį parduotuvę, tau labai bloga. Ir tau, nu, žiauriai bloga, ir tu užsidėjęs ten juodus akinius, žinai, ir žmonės tavęs pastebi Vilniuje, bet nieko nesako, ir pastebi ir daug sako, jeigu ne Vilniuje. Ir kokia nors senė pikta į tave atsisuka ir pradeda lot ant tavęs, nes jinai tavęs nekenčia. Ne, man gal tai buvo, nes aš neatsimenu. Man būna liūdniau, būna, kai tu eini su akiniais ir visas nekoks. Tiesą sakant, mažiausiai nori, kad kas nors tave pastebėtų gyvenime, bet kažkokia nors linksma šeima grįžtant iš mišių. Ar galima selfie? Tai tokiu būna. Esi atsisakęs selfie, kad nors dėl to, kad, pavyzdžiui, įkyriai lindo ir buvo su kvapeliu ir nemalonu, tiesiog nenorėjai. Aš kartais, ypač saugusim dėdam, kartais būna, kad nusifotkai, žinai, tai aš kartais labai kažkaip taip žmogiškai bandau pasakyti, nu,
kam tau to reikia. Ir, ir kai kurie labai supranta. Ja. Reikia labai pataikyti intonaciją. Ja. Jeigu pataikai intonaciją, maždaug, kas tau yra. Tai žiūrėk, ar tu nelaimingas? Žiūrėk, tu fainai jautiesi. Kam tau? Kur tu tą dėsi? Tu pamirši tą nuotrauką. Ir jo, okei, okay, jau įsidarė. Čia yra velniama su tais selfies. Anksčiau buvo, kai ilgai ieško tušinukų autografų ir tu gali pabėgti. Tai. Dabar, žinai, iš karčių. Ir baisiausia, kai ten kas nors nesuveikia. Ir tada ateina draugė ir sako, palauk, kitaip reikia. Ir tada tu stoji, laukia, darai, tai aš matai paklausiu apie piktą senę dėl to, kad man visai neseniai čia prie manęs yra iki bajorų. Aš ėjau į parduotuvę ir tokia senė pardavinėjo uogas. Aš taip tokia nufilmau, bus vienam iš epizodų. Ir jinai mane, aplojo mane. Už ką? Nes kaip vėliau paaiškėjo, aš jau priejau prie jos. Ir jinai sako, aš jūsų jau 10 metų nekenčiu. Aik tu. Sako, bet tai tą pateikia kaip argumentą. Sako, aš čia dažnai jūs matau, jūs va čia vaikštot. Vat sako, jūs sako, aš būčiau, aš jūsų taip nekenčiu, aš būčiau vyras, aš žinau, kad aš jums taip tekščiau per galvą. Ne, man taip nėra buvę, man nėra buvę, gal, sakysim, profesinė prasme. Aš atsimenu, stovėjau kažkada tai banke ir tuo metu vedžiau kažkokią laidą televizijoje. Jinai, man atrodo, vadinosi, taip ar ne, taip arba ne. Deal no deal, ten buvo toks frančizė maždaug. Ir, ir tenai, kadangi ta rėmė kažkokia tai loterijos firma Lietuvos, loterijos kompanija, tai ten visą laiką turėdavo toj laidoj pasakyti, kad maždaug ten kas nelaimėjote ir kas ten kažką tai turit, tenai, tai galite drąsiai bet kuriam kioskiai išsikeisti, išsigrynyti savo pinigus, jeigu laimėjot kažką ir taip toliau. Ir aš aišku tai kartuodau, nes tai būdavo frazė ir ten rėmėjas laidos ir tu tai turi pasakyti ir vieną kartą savo bankę ir prieina prie manęs dėdulė toks žilas, žinai, ir kumštukas suspaudęs pradeda manęs reikti, žinai, maždaug, kodėl jūs meluojat žmonėms, kodėl jūs meluojat žmonėms. Ir aš pasimetęs, kas, kodėl. Kodėl metai kurie, 90-ai kokie nors? Ten 2000 gal kokie 10 gal okay, kažkas, okay. 2008 nu, tai kažkas to. Ir, žinai, ir jisai pradeda man pas, ir jis garsiai, žinai, pakėlės balsą, ir taip garsiai, ir žmonės jau pradeda grįžiuotis, ir aš jaučiuosi žiauriai nejaukioj situacijai. Ir jisai duoda man velnių, kad jisai laimėjo, nusinešė dėl loterijos bilietą į tą tašką, kur turėjo duoti tą 10 eurų ar 10 litų, neatsimenu, tada metu. Ir jisai jau negavo. Ir aišku, aš esu tas paskutinio aisbergo ta viršūnėlė, kuri turi gauti Vilnių. Ir jisai, tu šiaudas, kuris sulaužė kofratgarių. Būtent. Ir jisai man davė Vilnių ir aš ten kažką, ir aš galiausiai išsitraukiau savo 10 ten pinigų. Ir sakiau, būkit geras, tik tai nekelgi skandalo, va, žiūrėkit, aš išsiaiškinsiu viską ir taip toliau. Ir jisai kažkaip apsiramino ir taip toliau. Tai jo, būna. Yra, žinoma, yra tokių atvejų, kai ten socialiniam tinkle, aišku, ten iškeikia. Man sunku patikėti, nes tu tikrai esi, aš tikrai nesarkazminu, ne tikrai esi dievo karvutė, nes tu esi, nu, tu spinduliuoji gerą širdiškumą. Ne, aš nežinau, ar tikrai taip, dalį žmonių gal, bet aš nemanau, kad yra čia kokie nors šventos karvės iš viso, nes kažkada, kur galiausiai tuo įsitikinau, kai atsimenu, kažkas tai rašė laikraštį, ar kur, kad vienas iš mano mėgstamų lietuviškų aktorių, jų šeimai gimė dukra. Ir man atrodo, tarsi, ką tu čia gali dar tarsi, blogo? Tarsi, kuo tai tave užkabint, kuo tave užgaut gali šitą žinią? Tarsi, kur jinai tave užtrigerint turi? Ir tenai tarp komentarų aš pamačiau, kad kažkas tai šitam girtuokliui, debilui, koks nelaimingas vaikas. Ir aš taip, va, kas jam yra? Šiaip jau, ir aš supratau, kad nėra. Tarsi, šventų nėra. Aš visada galvau, kad gal Landas Kazlas yra vat, tas, kuris... Jis irgi dievo karvutė, jis labai mylimas. Kuris yra absoliučiai mylimas. Ja. Aš nežinau, kur tu negali iš viso žmogaus pykti. Bet aš tikiu, kad netgi ir jis susiranda savo tą piktą bobą, kuri aiškina, kad 10 metų jo nereikia. Aš rašau Nikas Liepsna ir parašau, nu tas Kazlas tai jau visai parašau. Tai. O apie tave, žinai, jūs prašau, nu jau tas Marijonas tai jau visai. Tai čia kaip kažkada... Mano draugai žasai pasako, kai skyrėsi, jų grupės nariai skyrėsi su savo žmona, tai kiti grupės nariai lysdavo ir rašydavo, koks jisai blogas. Ir tyčiodavo, tikrai žinom. Čia trūtų? Jo, trūtų pasako, bet aišku, jie pasivadindavo kitų vardų ir maždaug dergdavo ir paskui skaitydavo kartu ir jokdavosi, nes ten po to ateidavo komentarai. Nu, tai va, čia tiek mes nuo popiežiaus nugravitavom.
Bet tu pasireiški kartais socialiai, mes niekad nepamiršim tavo kalafiorų akcijos. Kada čia prieš 5-6 metus buvo kažkas? Ne? Aš neatsimenu metų, jo. Jo, aš ir dabar kartais kyla noras, sakau, bet tiesiog aš manau, kad mūsų visos šitos diskusijos ir keliami klausimai, jie darosi labai toksiški, tiesiog. Aš galiu, sakau, pasakyti, kad aš tiesiog, aš nepakeliu to. Kai buvai jaunas, vienas, tavo viskas nusispjauti ir tu daug negalvoji, galbūt, aš tiesiog dabar neturiu tam energijos ir taip noriu, nes bet kuris tavo išstojimas, jisai, aišku, turi tam tikras pasekmes, atvelka lavina maždaug kažkokių nuomonių, nepasitenkinimų ir kas yra keista, kad jie dažnai yra ne tai, kad minkštai mandagus. Mes praradom sugebėjimą iš esmės būti mandagus, sakysim, socialiniuose tinkluose. Tai viso pasaulio dalykai. Be jokios abejonės. Tai aš suprantu, bet turėjome į šitas nauja žiniasklaida mums atnešė labai patogią būseną maždaug būti piktam ir maždaug ir kažką tai apriekti. Tai aš to tiesą sakant jau nepakeliu, aš tingiu. Aš tingiu dabar maždaug tai daryti. Tiesiog, kodėl? Aš to labiau, kad suvokiu, kad nuo to tas pasaulis nevenęs nepasikeičia. Visiškai. Marius, aš suprantu apie tave, kiek mes pažįsime, kiek aš matau. Aš spėjau, kad tu esi dešinės liberalas su nemaža dalim kompasijos neturintiems, čia sakau, be sarkazmo. Tai yra, kitaip sakant, tu marksizmo savyje turi truputį daugiau, tą prasme, kad tu duotum biednam didesnės išmokas. Tarpasme, socialisto tavyje truputį yra, nors tu esi dešinės liberalas. Ar teisingai sakau? Taip, tu teisingai sakai, taip. Fuck mane, ir tu čia sėdi. Okay. Aš esu tas variantas, kur, kaip ten sako maždaug, jeigu tu jaunystai nesi liberalas, tu neturi proto, bet jeigu... Širdies neturi. Ar ten, bet jo, jeigu tu ten senatvėj nesi nors truputį susdemas, tai tu... Čia viskas kitaip yra. Socialistas. Čia viskas tai, kitaip. Jeigu tu jaunystai nesi liberalas, tu neturi širdies. Ne, jeigu ne. Jeigu tu netampi konservatorių, tu neturi proto. Mario! Ne taip, bet čia geras pagal save reiškia svarto. Bet greičiausiai ta frazė visą ten daugybę kartų išvartyta. Ne, aš kažkaip tai neva, tai jeigu tu senatvėje neturi kompasijos, maždaug ten vargstantiems ir nelygybei. Tu viską supainioji, Mario, tu viską supainioji, norėdamas niekingai pateisinti. Aš visiškai neteisinu, aš absoliučiai neprisirišu prie tos... Aš neprisirišu prie tos frazės, tu prasme, viešpatė, net Ingrida Šimonytė pripažino, kad jinai nėra radikaliai maždaug dešinė, kokia jinai iš esmės turėtų būti. Pagal daugelį variantų. Šiaip jau. Tai natūralu, jo. Ir aš manau, kad netgi tu viduje irgi to turi. Nes argi tu gali pasakyti, kad maždaug ar tu už neteisybę, ar tu už nuoskriaudas, ar tu už svargą ir skausmą. Žinom, aš turiu, Mario, aš aišku turiu ir aš... Visi mes to turime daugiau ar mažiau. Ir aš padedu, kai galiu kartais, tai žinai, aš nefišuoju to, bet vis dėlto aš laikausi pozicijos, kad žmogus yra kaip spyšis, yra galvijas, gudraujantis, manipuliuojantis. Žinom. Ir jeigu tu per daug duosi benefitų, tavo ekonomika sugrius. Arba kitaip sakant, kaip sakė Margaret Thatcher, socializmas yra blogai, nes kažkada baigėsi svetimi pinigai. Aš absoliučiai tam pritariu, šiaip jau realiai, nes širdimi aš suvokiu, ko norima ir kas yra taisytina, bet laidą remia Meistro namai.